vaizdelis, tai grinai kaip prūdas. Eik, karoti, aš manau. Gruzai? Jo, aš tai tą mėsiu guzą. Įsiskaptuoti čia, įsiskaptuoti, paskui skverbti tas pusės. Va, metal. Nors aš ten prie ūkinių, kai kasiau, tai irgi, tai aš į tą bačką mečiau, tesu mečiau. Va. Tai visokių. Nors viens kibinėks, tai ištraukiau, tai labai patogus dalykas, tikrai kūtai statyti. Nesurūdys toksai. Kas čia, mama? Metalas spyna, va, matai, kaup toks. Kas čia? Spina? Spina. Kas čia? Kablys. Kas čia? Kauptukas. Kauptukas. Šitą. Radom šitą. Nu, kraštus atskirbs. Gražus pamatas. Gili visų jau neiškirpus. Na tai jo. Čia dar, čia metras, pusantrų metrų tik varydavo tos pamatys. Čia, matai, kai nyžia vanduo, tai te bėgų, ne? Na. Na, gali mes, tai paskui už lyginsime viskas. O molio kiek mums reikia, tai čia žiūri, neužteksim. Aiškia. Neškia. Tai va, viskai išsipjausi, tada bandys baladoti. Bet tai pamatas dydis. Paliksim jau kažkiek. Tai tada šansus, tai stebėsim kaip dalyma. Aukštą, aukštą. Tu tėtų vietų dabar jau. Bus matyti. Kūdaldausia, tai šakės čia pavasarį bus lygiai su krantais. Čia. Jau gerai. Prisipildim.
Kastuvą gal duot? Ne? Noriu, paėmės. Aš čia akmenys buvo suguldyti į... Nu, jau ir pabaiga. Šilta kaip pavasė. Vaitė, prašau, nelysti. Smagi šiandien jau. Na. Žinai, tau tūs piršnys ma primena veterinūrė, kaip vaisint atvažiuoja. Karvės. Nu, į tą bliūzį supylė. Tris karučius, ketvirtas turi atvažiuoti. Neužilgo. Viškai kompostinys, permaišysim, tai va, kaip pradėjo kauptis vanduo. Vanduo, košė, košė, makalošė. Mamo, pažiūrėk. Kaip tavo atostogus? Atostogų pradžia. Kiti kaifuoja nuo jų, matai. Kanarijas, neskrenam į Turkijas. Na. Batota. Ne, ne. Ne, nelip, čia žinau, kai smiksi, paskui matai, teičių batai dabar kai nešvarūs. Gerai, toli, aš nereikva. Ir kur brūzai pilt? Vynogiam vietos paruoštus. Prisipilsim griovį, tada užtemsim plėvę. Ir lauksim pavasarį sūdinti. Nu, nežinau kaip pas jūs, bet mes spalio 30 dieną eisim pjauti žolę.
paskutiniai pjauvimai. Tikimės. Viena jau. Tos bent apšienau dviškį. Pasikeiti pamaina. Kas spėtumėm, tai mainų mėsiai, nu vakarinę darytų visai toliau brūžina. Nes rytoj lietus, kurį pietus į laban. Nu ką, susitraukė. Visų binys arba. Sako, susitraukė visų binys arba. Einam dirbti, sušilsim. Na, jas bėt, iškai. Gerai, einam. Aš. O, tai man vienu karučiu reikės. Eisiu vynus nusikarpyt, paskutinis kas likė. Grūdėsius prie kūdų krūmų, žodžiu. O Andrius eis po biskį molį. Reisuoti. Suoti, ten į tą griuvį prie vyno. Va, čia reikia trinkelį apsidėt. Tiek tą trinkelį nelaikys dėje. Laikysim, va. Išbardyti reikalus. Tai va, kurį man duosi karutį naują, ja, seną. Naują, tu visi. Tu molį varyk su to. Ne, čia. Taip. Su moliu taip. A visos nugriuvo, ne? Ne, pasidar, te gerai. Ačiū, ne pasidėjai. Su moliu taip bus įdomi. Sunku, koks turėtų būti. Kiek aš eisiu, pamaštų. Nu gerai, einu. Anuos reik nusikarpyti jau. Baisus. Nu tik negalvok, šok tu kai vandenį. Taip. Šitą žūlę sveikintų. Aš jau paskui žūlę pjausiu. Na. Yra. Visi lygiai kaitų tą žūlę pjausiu. Tai gražiai, na. Pavaryt biškai paskui te. Aha, pagalį rudai. Lempa molis.
va, rudus šakutės išvaliau, atsigaus. Ką tu te veiki, Maša? Maša. Kukū. Maša, kukū. Kukū. Taip, tu pasitus. Nu va, nusikarpiau visus gėlynus. Va, vienas liukų negražus plotas. Matėjau spakstai, o pradeda krapyt. Kitas kampas išvalytas. Ir čia lysvikys irgi tvarko. Nu, einam žiūrėt, kaip Andriui sekasi. Pradeda krapų nuoti. Čia irgi švaru. Pas palikau, čia smilgas. Įveisuoj. Netrėsiu. Ką? Tuoj pareisim. Didelės lašais, kokiais krent. Nu, žiūri, kiek prisipylė, va. Bant viršau žemėkis. Aha. Nu, kaip čia gerai pilosi. Patys ir akmen. Čia irgi, sakyčiau, čia per giliai. Viršaus žemių. Viskas čia išsileina. Kelis karčius supylė. Tu šitą pilkį pakuojami sieno šildyt valgyt. Ja. Baigys darbai. Tai, ta žaulėčia. Vis tiek sudarėm, daug susitvarkėm. Ai, tai dar avietės liko nenukarpytis, bet tai dar uogančių yra. Karpysiu, kai nukris lapai visai, nes lyg tai sakom, kad tas rudeninės reikš karpyt, kai lapai nukrentu, čia tai da žydėt čia pradėsiu. Iškart čia tų uogų jau nesulauksime.
Nu, tas lengviau kasas. Jo, jo. Negu mūlis. Pro kur važiuosi? Pro čia, ne? Čia. А ты отпили? Да, испили. Тукай! Ну ка, я нацинешу грибли. Че герай бус? Ты че ва лиге нусипил даба гражей? Да, бишки бус ту калнав. Į plyvę tą žiai temtis kažkaip. Nereik tų ausų padaryti, bet matėsiu tais kamščiais. Ne, tie bet gerai. Bet kamščiai lendalau. Tie, kur darėjai tuos iš segmentiniai svorus. Reikia pridaryti, reikia jų prisidaryti. Jo. Stovės per žiemą, kad žauliai užaugs. Na, reikia pravarstyti tą žaulę, mai velnės, nes iš jos paskui naudos nebus kitame. Čia tą juostikę, čia iki pat, žinai. Vėl ne tą juostikę, bet ir čia dar. Na, na. Reikia rasti. Va, čia bus pievot pavasarį. Reiks sėklų dar prasėt. O čia reikės plėvę užtemt vynogiam. O kaip gražiai dabar, tik nebus tų griovių. Toks nei pjaut, nei normaliai. Nu, dabar su žauliapjuo praeis, tai aišku, kad škiek. Puikiai. Pamatus paslėpėm, gruzus paslėpėm. Taip. Ne,
Kirkuoja molį. Atnešiau karytais atsigersim. Ant terasos krašto atsisėdum. Atsisėdau. Kad nereiktų batoms. Ojojoj. Visai neblogai laukia, smagu. Biški vėjuks. Ką radai? Šaknų, šaknų, damolį ir ruksuojam toliau agriuoj pasibaigti. Būdą reiks kišti batus nusiplauti. Nu, beveik matau jurbarką. Čia. Jeigu matau tuo. Nu, čia va, šitas baukštas. Nu, fokusuokis. Va, tenais. Tai čia tas susivienijim. Baukštas. Vandens ten ar? Turbūt vandens. Nežinau, va, sveikit. Neveikit. Čia viskas čia pat. Jo. Ateik. Nu tai mėtyt, mėtyt skleist. Į tą kelmą atsikast. Su krioksais į mūlį, tai jau... Aš tai čia, kai sėdim terasį, tai dabar va, kur būdos toje vietoje yra, tai nugalvojom ateityje, jau čia neliks. Ten toliau į laukus, kas jame įsprūdė didelį. O čia, tai tas ta vieta, tas, nu, dydis miškiai mažesnis gal bus, bet laužavietės aš noriu. Va, čia ta vieta man tokia labai tinka, nes su šiltnamis irgi pasinaikys, kai naują te pastatysim daržę. Tai čia dar vynuogių vieną eilę. Nu, šauk. Molius šauk nusiplaut. Nu, kabinėjomis elektrą. Tiksliau, Andrius kabinėja. Čia razėti. Čia. Čia. Kur da užkabinai? Rūsikį. Rūsikį užkabinai? Ne, pakabinau. Nu, čia jungtukas. Tai čia, tai dar nematau tų jungtukų. Dar nėra jungtukų. Čia lempa. O čia taip. O čia tokia mažytė, va, pakabinam, kad viskai spingsėtų. O tai tai čia jau spilnai užteks, čia matysi viską. O čia kaip vėsunai, kaip žiūrimkiai. Laikausi. O matai. Kiek? 6, 7. 7. 8. Nu, kažkur taip. Taip visą laiką laikus atemperatūrą, tai gerai. Nu va, čia va lempiečka uždės. Jo, tai čia pakabysiu rozetą, bet čia kabelių dar netitempęs, reikia atitempti. Ir tai čia rozetė, palauk, čia trigubą, sakėm, rozetę dėti. Turbūt, tai jo. Čia trigubą, ten dvigubą. Jo, trigubą, dvigubą. Ir tada čia lempikė. Čia bus gerai, čia čia turėtų reikti. Tai daryti, kad tas pasiektų. Tai čia taip ir gal įkišiu. Ir čia, jeigu mes tada skalbimo mašiną, čia dabiškai persikonstruoti, reiks į viršų. Tą didžiąją skalbimo mašiną mes savo atsivežtų. Čia atsineštų pasijungtų.
Ane. Ar atvirkščiai sukeisim vietų? Tai išėsim pagal situaciją, bet šiaip tai turimo vandenį susitirsim. O paskui tą numatysim. Tai viskas, atostogų baigės vyrui. Mažaukai truputį. Na, būt gerai, ką darysim. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot. Čau.